Sveiki, draugai. Šiandien finalas. Pagaliau. Šiandien bus ištraukti paskutiniai 4 prizai. Ir jie iškeliaus pas kažką iš jūsų į namus. Norėčiau pirma pasveikinti visus praeitus nugalėtojus. Tikrai džiaugiuosi dėl jūsų. Ir tuoj pradėsim traukti burtus. Traukiam 4 prizą, kurį steigė Lucky Tackle draugai mūsų. Ir tai yra guminukai Gemini firmos. Jų tikrai daug, visa krūva. Ir atitenka jisai. Žiūrim į ekraną. Sveikinam nugalėtoją, kuris laimėjo puikius guminukus. Ir toliau krepšys, kurį steigė mūsų draugai On Hook parduotuvė. Ir jį dabar laimės. O kasgi laimės? Aš nežinau, o jūs? Taigi žiūrim į ekraną! Taigi sveikinam, kas laimėjote puikų krepšį. O dabar mūsų draugų antras prizas, įsteigtas žvejybosreikmenis.lt, atitenka. Žiūrim į ekraną. Sveikinam nugalėtoją ir laimėjus puikų komplektuką iš žvejybosreikmenis.lt. O dabar giliai įkvėpiu. Įsivaizduojat, kas plaukiosit vandenyje su puikia Promarin valtim. Taip, taip. Promarin valtis. Kažkino bus jūsų šiandien. Dabar, tuoj, už kelių sekundžių. Taigi, oi, kad tik būčiau aš. Gerai, žiūrim. Sveikinam visus nugalėtojus, tiek penktadienio, tiek šeštadienio ir šiandienos sekmadienio paskutinius nugalėtojus. Aš labai džiaugiuosi už jus, labai sveikinu, nežinau, netrūksta žodžių tiesiog. Ir tikrai dėkui visiems dalyvavusiem, kam nepasisekė, nesinervokit, nepykit ir laukų nesiraukit. Tai tikrai ne paskutinis konkursas. Turėjome labai daug rėmėjų, kurie įsteigė visus prizus, kuriuos jūs gausite. Ir labai noriu jiems padėkoti už visus tuos įsteigtus prizus. Ačiū, ačiū, ačiū jums. Jūs nuostabus. Ir taip pat jūs visi žiūrovai labai nuostabus. Taigi susitiksime toliau prie žvejybose. Laidelėse, nepamirškit sekti mūsų Facebook kanale, YouTube'e. Taigi mes lekiam toliau kurti, važiuoti žvejybas, rodyti jum ir iki kitų susitikimų.